Tarim labas vakaras visiems, kas klauso. Labas vakaras. Labas. Labas. Praeitą kartą aš nekėjom apie taro, bet turbūt nelabai kas rodo statistiką, kad nelabai kas perklausė. Komentarų iš vis nebuvo, tai kaip ir aptart nėra ką. Aišku, ten Spotify visokių ir kitų podcast to tinklų nematau, kas klauso, o tu labiau ten nieks negali komentuoti. Tai jo, praeitam epizodė apšnekėjom apie taro, apie kortas, apie iš ko susidaro, kas pagrindinės detalės, visas istorijos truputį dėlionių, ko gal labai nepaminėjom. Kaip išsirinkti gerą, kaip atskirti gerą nuo blogo torologo ar torologijos. Bet, nu, bet turbūt jau kada nors kitam kokiam epizode, gal bus taro du, ar gal tiesiog atsira žmonių, kuriem bus įdomu ir paklaus. O šiandien kalbam apie budizmą. Tai visada šnekėtojai Artūras, Arnas, Tautvydas. Ir daugiausiai turbūt šiandien papasakos visko Artūras. Jo, pasistengsiu. Mes palinksėsim. O aiškiau jums pristatyti, kas tai yra. Jo. Tai vieni tai vadina religija, kiti vadina tai kaip tam tikrų mokymų. Bet iš tikrųjų norėčiau pradėti nuo pačio to pavadinimo budizmas, kad tai yra kilęs nuo žmogaus arba nuo žmogaus gal pavadinimo kaip būda. Ir lietuviškai labai gražiai išsiverčia, tai kaip pabudęs, nubudęs. Tai nuo ko nubudęs, pabudęs, tai galima sakyti, kad tam tikrus būties paslaptis įveikė ir nubudo nuo sapno. Ir toks veikėjas iš tikrųjų ir buvo, tai 6 amžiui prieš Kristų, vardu Siddhartha Gautama, kuris buvo iš karių luomo. Ir labai graži istorija apie tai yra, kad jam gimus šventikas nuspėjo jo ateitį, kad jis bus didis mokytojas, tačiau jo tėvas buvo kaip ir karalius ir iš tikrųjų pats veiksmas vyko dabartiniam Nepale, Liumbini mieste, tuometiniai tai karalystai. Ir tėvas, žodžiu, visą gyvenimą stengiasi vaiką apsaugoti nuo to tokio dvasinio ieškojimo, kažkokių tiesų, ir labai saugojo jį rūmose, reiškia, neleido jam kaip ir išeiti iš jų, savo sūnų apsupo įvairioms tam gražioms merginomis, kurios, reiškia, su juo leistų laiką. Ir kad jis, žodžiu, neįtų į tą miestą, neiškotų kažkokių paslapčių ir gyvenimo tiesos. Tačiau vieną kartą princo vadeliotojas, reiškia, pasiūlė jam kartu pasivažinėti po miestą ir jisai, reiškia, jau čia vakaro metu, išvažiavęs savo vadeliotojų po miestą, pamatė tokius kaip 4 įvykius, kurie jį sukrėtė. Ir tie įvykiai buvo vienas, kad jisai pamatė, kad yra senas žmogus. Tiesiog jisai, būdamas rūmuose, to nematė, nes viskas buvo tobulo tenai. Tai visi gražūs ir neseni. Tada pamatė sergantį žmogų. Rūmose tai irgi nebuvo, to irgi stengiamės buvo nuslėpti. Ir numirėlį bei asketą. Ir po šitų įvykių jisai suprato, kad gyvenimas visgi yra pilnas kančių ir nepastovus.
Ir būdamas 29 metų, turėjęs ir šeimą, ir vaiką mažą, jisai paliko savo rūmus ir iškeliavo, reiškia, į miškus ieškoti dvasinių mokymų ir mokytis kažkokių tam tikrų praktikų, kad jam atskleisti, kaip nutraukti tą kentėjimą. Ir po visų reiškės mokymų, po visų ilgų kelionių ir dvasinių patirčių suprato, kad visgi tai nėra tas kelias, kuris jam atvers kažkokias paslaptis. Jisai suprato, kad kraštutinis asketizmas labai žaloja kūną ir kad sėdėjimas ilgas valandas meditacijos pozose visgi yra, nu, kaip nekomfortiška pačiam kūnui ir tavo protas negali nusiraminti ir galų gale tai ne tas kelias. Ir po, reiškias, va, tokių va, ilgų mąstymų jisai atkeliavęs į tokį Bodhajos miestą Indijoje, atsisėdęs po šventu medžiu bodį vadinamu, jisai meditavo, o ten nežinau, ar 30 dienų, gal daugiau, ten istoriją rašo, kur neprisiminsiu, bet jisai patyrė nubudimą, tą vat nuo sapno, kad iš tikrųjų yra keturios tiesos pasaulyje, tos, kurios padės nutraukti kančią. Tai kad šitas pasaulis yra, aiškis, pilnas kentėjimo, yra tam priežastis, čia antra tiesa, trečia tiesa, kad kentėjimą galima nutraukti, ir kad ketvirta tiesa, kad kentėjimą įmanoma nutraukti, einant aštuonialypių kelių. Ir iš esmės šitos keturios tiesos budistinės, jos yra visose mokyklose, tik tai yra interpretacija, kaip jos yra toliau įgyvendinamos. Ir, reiškia, po šito savo tokio nušvitimo, pabudimo, Gautama Siddhartha gavo savo pavadinimą, pseudonimą Buda, nes jisai nubudo ir vat, tapo mokytoju. Ir va čia vat labai faina dar tokia idėja yra, kad dauguma tokių vat kritikų budizmo sako, kad budizmas yra tokia neigiama religija, pesimistinė, nes jinai kaip ir kalba daug apie kentėjimą ir kad reikia vat kažkaip individualiai patirti tą nubudimą, nirvaną ir žodžiu išnykti, nes nu, nirvana, kaip ir jie interpretuoja, yra tam tikras pabudimas nuo šios iliuzijos, bet kartu ir išėjimas iš to gimimo ir mirties rato, kad tu daugiau neatgimsi. Ir kaip ir tam tikras savanaudiškas poelgis, žinai, tu savo, bet iš tikro būda savo pavyzdžių parodyti tą kitą kelią, kad iš tikro jisai patyręs nirvaną, jisai dar 40 metų po savo nirvanos, jisai toliau mokino žmonės to savo kelio rasto. Ir kad jisai visgi, nu, radęs tą metodą, jisai toliau, reiškia, sukūrė savo bendruomenę vienuolių ir toliau, reiškia, mokino. Ir tik tai būnant 80 metų jisai ten ar nunuodytas buvo, ar kažkokį maistą suvalgė ir, žodžiu, nuo ligos mirė. Nu ir sekėjai vadina tai, kad jisai patyrė tą parą nirvaną, vadinama, kad jau po nirvanos antrą kartą atkartojo tą pačią būseną. Tai va, tai ir po, reiškia, Budos mirties jo mokiniai toliau bandė susisteminti jo visą mokymą, tačiau tas mokymas pradėjo sklisti ne tik Indijoje pačio ir Nepale, bet sklido taip pat į Tibetą, Kiniją, Šri Lanką, per Kiniją į Koreją, į Japoniją, taip pat į Tailandą. Ir
Išsiskyrė tokios galų gale dvi grupės budizmo, tai yra tie senieji, kurie rėmėsi grinai to Budos mokymu senuoju, tai vadinami teravadininkai. Tai vat tos senosios budizmo mokyklos, tai būtų vat Šri Lankoje, Tailande berods ir Vietname. Jo. Nu ir dar galima sakyti Tibetą irgi, bet Tibetas dar turi savo pridėjęs mokymą. O tas naujesnis toksai Mahajaninis vadinasi, tai jau grinai kiniškas, japoniškas, korėjiškas, jisai, kur ten yra tas sanskritinis indiškas pagrindas, bet jis labai stipriai jau yra pakitęs su kiniškais bruožais ir jau galima sakyti ne indiškas, bet taip ir vadina kiniškas budizmas. Jis jau formavosi pačioje Kinijoje ir ne Indijoje. Tai va, tai pagrindinis gal bruožas yra, kad toksai šitų dviejų tokių didesnių mokyklų, kad tas senasis visgi jis yra toksai kaip kelias į save daugiau, kad tu vat, pats mokaisi, mokaisi, mokaisi ir pabundi. O tas Mahajaninis yra, kad tu nušvinti ir tampi tokiu bodhisattva vadinamu, kad tu netgi ir po mirties esantis tos nirvanos būsenoj gali iš ten atvykti vėl į žemę ir ne vėl atgimti, kaip kiti atgimsta, o būti tuo vėl mokytoju. Ir vat pas juos yra tiek tibetietiškam budizme, tiek kiniškam labai daug tų bodhisattvų įvairių, kurie nuolatos atkeliauja į pasaulį padėti, reiškia, žmonėms sumažinti tą kentėjimą. Ir galbūt dar pagrindinis toksai iš tų tekstų tokių žinomų budistinių, tai yra toksai kaip Tripitaka, kurioje, reiškia, pateikiami mokymai pagrindiniai, dar verčiamas kaip trys užkrito žodis. Trys krepšeliai, va. Tai yra apie, reiškia, apie dharmą, tai budizmo filosofija visas surašoma. Tada tekstas, kuris yra skirtas grinai vienuolių bendruomeniai ir etika budistinė. Taip pat, tai jie vadinasi Tripitaka. Ir gal dar taip apibendrinant patį tokį mokymą, kad gyvenimas pasak Budos yra nepastovus, be esmės ir jam būdingas kentėjimas, suvokus šios tris būties požymius, pradedama žengti budizmo keliu. Kentėjimų persmelktą būtį lemia troškimai ir nežinojimas. Pastaruosius pašalinus išsilaisvinama iš samsaros. Samsara yra indiškas terminas, nusakantis gyvenimo ir mirties tokį ratą. Tai tie žmonės, kurie yra be tam tikro žinojimo, jie nuolatos atgimsta. Tai vat, aš manau, čia gal ir užtektų tiek. Galiu dar pavardinti šalis konkrečiau, kuriuose tas budizmas paplito. Tai va, Šri Lankoje, Tailande, Birmoje ir Kambodžoje yra tas teravadinis mokymas. Senasis ir naujesnis labiau, tai yra Mahajaninis krypties Kinijoje, Japonijoje, Vietname, Korėjoje. O Tibete, Mongolijoje ir Japonijoje yra toksai labai stipriai įtakotas tų vietinių dar religijų. Tai jisai dar vadinamas toksai kaip Vajrayana. Nu, bet čia jau dar konkrečiau jau nenoriu daugiau painioti, nes man rodos ir taip daug tų terminų. Tai va tiek iš manęs būtų. Ir nežinau, arba klausimai, kokie jūsų pastebėjimai, gal turit kažkokį klausimą, kurį galbūt galėsiu kartu atsakyti.
Aš turiu klausimą. Davai. Tu sakei, žiūrėk, būtent tos tipo keturios tiesos, ne? Jo. Pagrindinis. Ir paskui sekė kažkoks aštuon, kokį Taip, turi aštuon. aštuonialypis kelias yra. Taip. Tai kodėl jisai aštuonialypis, kas ten Tai gal? aštuonialypis kelias, jisai, jeigu taip labai stipriai jį apibendrinant, galima būtų sakyti kaip nu, toks vidurio kelias. Aha, tai yra neiti to, tam tikrus kraštutinumus. Aišku, jeigu tu dabar jį vestum į internetą arba paieškotum kažkur knygose, tai ten būtų parašyta, kad pavyzdžiui, right view, right resolve, right speech, right conduct, right livelihood, right effort, right mindfulness. Bet tai yra, nu kaip, išvertus kaip teisingas ten kažkoks požiūris, teisinga meditacija, teisinga kalba. Bet iš tikrųjų tas right tai nėra ne tai, kad yra teisingas, bet tam tikras galbūt. Kaip tu turi tų tokių kraštutinių atvejų ir čia daugiau tas pavyzdys dėl tos tokios koncentracijos ir meditacijos, vat, kai jisai pas asketizmu užsiemė, kad jisai suprato, jog tai nėra gerai nuolatos savaitėmis sėdėti, medituoti ir kontempliuoti, nes tiesiog tau kūnas neleis sėdėti ir sakys, kad esi pavargęs. Tai, nu čia sakau, konkrečiau, jeigu Žodžiu, aštuonios tiesos, aš vos ne galiu vieną, tokios, jo, ne? aštuon, tai yra, tiesiog tai yra tas kelias, kuris tave prives prie nutraukimo kentėjimų. Tai aš galiu, pavyzdžiui, vieną pavyzdį duoti iš, nu pavyzdžiui, apie right view. Taip pat, pavyzdžiui, tam tikras požiūris, tai va tas, nu, galima versti tikras požiūris, ne, kad yra suprasti, kad pasaulis yra nepastovus, nepastovus, jo priežastis yra kančia ir kad pats tapatinimas su savimi irgi yra klaidingas. Vat, nu, tokie kaip tokios kontempliacijos leis jum prieiti prie žinojimo ir išminties. Tai vat, nu, čia yra kalbama grinai apie tą pradinį, žodžiu, Čia budistinį tokios požiūrį. kaip tipo būtų filosofinės idėjos, ne? Tipo, Jo, jo, jo. Iš jeigu tarkim esmės čia. pradėtum kažkokią praktiką daryti, tau sako, tarkim, dabar tu ten savaitę laiko turi suprast, kad Jo. žemė apvali. Ir tai čia taip ir būtų, tipo, būtent vienu iš kitų tau, nu, padėtų, o ne tos kančios išvengti, nu, sustabdyti. Taip suprantu. Jo. Jo. Tai Iš vat. esmės taip. Ir iš esmės tai yra kaip tokia grandininė reakcija. Tai ir vat yra tas, pavyzdžiui, pradinis, jisai visada tas požiūris teisingas, tai kad tu iš pradžių turi atsisakyti tam tikro to nežinojimo. Tai kaip tu atsisakysi to nežinojimo, tai aišku, tu skaitysi tos šaltinius, nu pavyzdžiui, budistinius, ne, ir jie tave ves prie to, kad tu sužinotum, koks yra teisingas tas požiūris. Ir po to jisai, nu, tada keliauja į right resolve, aš dabar nežinau, kaip išversti teisingai right resolve, kaip ryžtas gal, ne, tam tikras ryžtas gal, ne. Jo, ir čia apie tai rašo, kad po to, kai tu įgauni tam tikrų žinių, tu turėtum jas ir praktikuoti. Nu tai resolve, determination, nu tai, nu jo, ryžtas aš verščiau tiesiog. Ryžtas eiti tokį. Ir čia iš tikrųjų, kas įdomu, yra dar toks vienas vienuolis, mokytojas iš Butano, kuris yra gerą knygą apie budizmą parašęs, pavadinimu What Makes You Not a Buddhist? Verčiant, nu, kad kas tave daro ne budistu. Ir jisai ten išvardina labai daug tų dalykų. Ten, pavyzdžiui, kad nu, atsisakymas ten daryti kitiems žalą, ten
neapkalbinėti kitų, ten neįžeisti kitų. Tai čia yra tas, nu, toksai tobulumas yra, prie ko turėtų maiti, bet galų gale paskutinė tavo stotelė bus tokia, kad tau reikės ir tą patį budizmą nusimesti. Tai yra, kad tu, žodžiu, visą gyvenimą, pavyzdžiui, budistas esi ir tu, vat, mokaisi, vat, tos visus filosofijas, ten praktikuoji, praktikuoji ir galutiniame etape tau reikės tai, ką tu viską žinai, nusimesti, nes, nu, tai yra pirmas laiptelis. Tai yra, kad tai, ką kalba Būda apie tą nirvaną, apie pabudimą ir išėjimą iš to gimimo ir mirties rato, tu iš tikrųjų turėsi galutiniam taške nusimest budizmą, nes tai yra tavo tas prisirišimas, kuris tau neleis toliau keliauti. Tai vat, man patiko ta knyga, aišku, jisai truputį yra vėlgi tas butaniškas budizmas, aš nežinau, nesidomėjau pats, kokia ten mokykla, bet man patiko ta idėja, ką jisai vat, ta knyga rašė ir labai rekomenduoju perskaityti šiaip. Labai gera knyga. Taip, vos ant galo vos supras, kad nieko nežinai. Net jo stotelė, žinai, tokia, sakykim, tu eini kažkur, yra laivelis ir tas laivelis yra kaip tavo, pavyzdžiui, mokymas nuo budizmas, ne, ir tu su tuo laiveliu plauki ir tu pasieki kitą krantą ir tu turi palikti tą laivelį. Tai vat, Tai nes vat. šiaip budizme ir aplamai gal indiškų tokių tradicijų yra labai daug to tokio požiūrio į neprisirišimą, kad vat yra, tarkim, ten, žinai, šeima, ten kažkoks darbas ir taip toliau, ir nežinau, kažkoks netgi mokymas yra, ir tu neturi stipriai prie to prisirišti, nes jeigu tu per stipriai prisiriši, reiškia, kas pas tave bus vėliau, nu, emocija, kad nu tau nuo jo atsirišus, tau yra blogai, reiškia, tu kenti, reiškia, tu neini tuo teisingu keliu. Tai va, tai yra tas gražus toks balansavimas tarp to prisirišimo ir atsirišimo. Ir jeigu tu sugebi, nes iš tikrųjų, nu, aš manau, kiekvienam žmogui būtų sunku, va, tu turi kažkokį mokymą, ar tai musulmoniškas, krikščioniškas, nežinau, ten, ne? Ir tau pasako, tu dabar žinai, tu visą gyvenimą 80 metų, nu, nelabai gal teisingu keliu ėjai, tau reikia nusimest, kad tu toliau keliautum. Žinai, ir aš manau, tai yra sudėtinga, nes tu atrodo radai teisingą kelią, kuriuo tu nori eiti, ir tau po to reikia nuo jo atsiriboti. Nu, atsiriboti, kad keliaut keliu. Tai čia tas pats, kas žinai, kad tas pats, kaip užkrito dabar žodis. Aš gal numesiu Pa, į šitą. nepas, nepastovumas. Ai, kad viskas, pirmas buvo, ne, kad viskas nepastovu pasaulyje. Apie. Tai čia bendra filosofija. Tu apie pirma tiesa, kad kančia tiesiog yra. Jo, bet Jo, kad viskas tipo ne, nu, nestovi vietoje, ne, nepastovu be tipo. esmės ir jam būdinga kentėjimas. Jo. Nu, tai čia irgi vestų į tą, žinai, susireikšminimo dalyką, kad tu, tarkim, jeigu tu labai sureikšmini kažką, tai kartu, nu, va, atveda prie vienos tiesos, kad tu, nu, neliūdėk, nes kad tu tai prarasi, nes, nu, niekas nepastovu. Taip, Na, taip. tai kaip tik čia sekantį klausimą išeina, taip, kaip vyksta jų praktikos. Nes, nu, tarkim, filosofija, okei, tu gali ten pasirinkti gyventi pagal tiesas, bet ar yra kokių, žinai, praktikų, kaip meditacijų ar kažko, nes jeigu Iš sakai, kad esmės jis. yra bendra ta tokia indiška tradicija, jeigu kalbėt apie meditacijas. Aš numečiau beje tą knygą, kur aš dabar apie kurią kalbėjau. Ten galit pasižiūrėti. Ir tai yra, tuoj, reikia, Dhyana, Dharana ir Samadhi. Jo, tai yra pati meditacija kaip procesas, tai yra koncentracija ir yra vadinama, nu, ta samadhi būsena, kurioje tu, nu, žodžiu, net ir pakitusi būsena, kur tu matai daugiau negu visi. Tai iš esmės viena praktika, pavyzdžiui, yra vipasana vadinama. Tai čia yra tokia kaip tylos meditacija, aš kurią buvau užsiminęs jau ten, kad žmonės 10 dienų praktikuoja.
Tai kurio yra iš esmės nesikalbėjimas, visiškai tuštuma, tu nekalbi nei su kitu, nei su savim pačiu, nu su savim pačiu, tai reiškia, stengiasi tas mintis, kurios yra nukreipti į tam tikrą objektą koncentracijos ir tų koncentracijos objektų iš tikrųjų gali būti labai daug. Tai jie gali būti tiek vidiniai, tiek išoriniai, tai išoriniai yra lengvesni. Ta prasme, pavyzdžiui, įkvėpavimas koncentruoti arba kaip yra trečią akį arba į, jau pamiršau, kaip ta vieta vadinasi, tarp bambos ir Saulės rezginys. žemiau truputį, tarp kur bamba yra į apačią, yra tas vadinamas dientian, kiniškai. Antra čakra. Ne, ten žinok, net ir čia akis, ten link Ne, lyties organų eina, aš nežinau kaip tai vadinti. antra čakra, sakiau. Ai, trečia čakra. Antra, antra. Palauk. Berods antra, žinok, antra čakra. Tarp organų ir Tarp žodžiu, bambos kakta, ir aukščiau intymo. kaktos. Bet po bambų. Jo. Tai va, tai iš šitus išorinius koncentruotis yra daug lengviau, o tada praktika eina į vidinius organus, taip į širdį, po to, o tai kokiu dar, po to, o po to dar eina dar sudėtingesnis, nu, tai širdis, tai čia dar kaip ir tu fizinė jauti, tai dar irgi galima susikoncentruoti, bet sudėtingiausias galbūt yra kur tu turi koncentruoti į tarpus tarp minčių. Tai tu turi specialiai kažkokias mintis turėti, bet tu koncentruojiesi tik į jų tarpus. Nu, vat čia tai man buvo blokas visiškas, aš ten negalėjau suprasti, kaip čia padaryti, nes nu, labai sudėtinga. Žinai, Viskas, reikia. Ir realiai yra tam tikras tų praktikų sudėtingumai, kad tu turi iš pradžių išorinius gerai supraktikuoti, galėtum ilgai be tam tikrų minčių ilgai išlaikyti tas vat, koncentraciją į kvėpavimą ar ten į trečią čakrą. Ir tik tada eiti prie vidinių, nes vidiniai jie daug sudėtingesni, bet pats efektas stipresnis į tuos vidines praktikas tai čia koncentruojant. dabar aplamai apreipia, ar čia viskas vienas ir Ne, vadinasi aš čia vieną praktiką tik vipasana? pasakiau. A, Aš čia apie vieną vipasana, praktiką. ne? Vipasanos, jo, bet ir apie. Čia kartu ir samadhi aptariau iš tikrųjų. Jo. Tai čia viena iš tų praktikų. Nu, kita praktika yra irgi, pavyzdžiui, seva ta pati. Tai yra nesavanaudiška tarnystė. Tai ką tai reiškia, kad tu turi. Pavyzdžiui, vienuolyne tie vienuoliai praktikuotų, kad jie eina į mokyklas, pavyzdžiui, mokinti kažkokios ten pas vaikučius kalbos ir jie už tai neima jokio atgal savo, ne, nes jie nesavanaudišką tarnystę atlieka. Tai va čia yra tas toksai etinis pagrindas dar, o kitas dar būtų užkrito. Nu va, tas irgi atsisakymas tam tikras nuo prievartos. Tai būtų irgi, nu, pavyzdžiui, mėsos nevalgymas yra vienas iš tų, nes nu, ne visi, aišku, budistai, aš nesakyčiau, kad visi budistai sakytų, kad jie mėsos nevalgo, bet tai yra tai, kad nu, mėsa yra kaip prievartinis, kažkas buvo užmuštas, tai šiaip budistai turėtų nevalgyti, tai nes pas juos yra tas ahimsa, vienas iš etinių tokių pagrindų, kad tu ne tiek kas žodžiais, bet ir veiksmais ir mintimis neturi kitą žalot. Tai va, tai čia tokių praktikų, bet aš čia žinau, ką papyliau, tai čia tik tai tokius Daugmaž. praktiškus dabar Ne, jo. tai čia tos bazės yra užtenka. O tai čia šitos visos praktikos, kur dabar papylėte, jos čia įeina į tą pagrindinį senąjį budizmą, ne? Jau čia į naujus tuos Jo, visus čia toks atkreipytus. bendrinis daugiau, taip. Jau jeigu eiti į ten kitus budizmus, pavyzdžiui, tibetietišką, kinišką, tai tibetietiškas turėtų dar papildomai koncentracijos į tam tikras dievybės, ko nėra iš tikrųjų pagrindiniam budizme, ten nėra dievybių, ten grinai tik va, tas mokytojas yra, Buda ir jo mokymo filosofija. Nėra jokių dievybių, nereikia tau jų.
tai va tibetietiškam ir kiniškam jau atsiranda tie tokie kiti, nu, tos dievybės, kurias tau kaip ir padeda, nežinau, galima taip sakyti. Nu, bet čia vėlgi ten yra tos koncentracijos ir meditacijos praktikos su tom dievybėm praktikuojamos. Tai pavyzdžiui, ten kaip tibetiečiai mėgsta, ten pavyzdžiui, su įniršiu ten yra dievybė pas juos, tai jie ten ją vizualizuoja. Nu, ten reikia turėti omeny, kad pats budizmas Indijoje, jeigu vat, kalbėtis 6 amžiuje prieš Kristų atsirado, ir jisai iš tos regiono išėjo kažkur 8 amžiuje po Kristaus. Tai ten buvo tik tai tas senasis be jokių dievybių. Po to jisai perėjo ten į Tibetą, jisai ten kažkokias savas dievybės perėjo į Kiniją, ten dar savas. Ir dėl to ten jau tie naujesni budizmai, jeigu galima sakyti, jie pridėjo savo jau dalykų. Tai ten jau ir kitos praktikos bus, suprantu. Ten gal, žinai, jie darė budizmo praktikas, tada gavo kažkokių guliukų haliucinacijų ir sugalvojo, žiūrėk, čia bus dievybių dabar. Nuklydė į tą vadinamą, kaip čia, antrą dėmesį, nu, ten, kur, žinai, jau samadė, kaip sakai, jau prasidėjo jiem kokie matymai visokie ir jie sugalvojo, kad čia yra Taip. dievybės. Jo. Nu, plus tibetietiškas ten sena religija, ta buvo tokia, jinai šamanistinė buvo, galima sakyti, ten jie turėjo savų dievybių, tai ten labai aišku, kad galėjo, nu, persipinti tas. Jo, ir dar žinai, kam nepaminėjau, kad yra 4 piligriminės vietos Pietų Azijoje, tai kur Buda gimė Lumbini, dabartinis Nepalas. Bodgaja, tai ten, kur pabudo Buda, tai čia Indija. Tada Sarnathas, kur pirmą pamokslą skaitė, irgi Indija. Ir Kušinagaras, kur mirė, tai irgi Indija. Tai va čia tos 4 piligriminės vietos, kurios, nu, tipo, nebūtina jas visas, čia kaip pas musulmonus, gal ar pas kažką būtina ten nuvažiuoti tas vietas, tai čia nėra būtina, bet galima nuvažiuoti, jeigu nori. Lankytinos vietos. Jo. Bet tai žiūrėk įdomu, tipo, nunuodijo, neskaito. Sako. Ten kažkaip jisai valgė maistą, net nebūtinai, kad nunuodijo, bet jis gal buvo blogas maistas ir kažkaip jisai jam virškinimas sutriko ir jisai, žodžiu, sako, viskas, aš jaučiu, mirštu ten. Ir nors yra ir istorija, kad ir su nunuodijimu. Ir kad jisai netgi tas, kuris nunuodijo, jisai sako, aš tau žinok vis tiek atleidžiu, nes, nu, tu padarei savo misiją, tu turėjai tai padaryti ir, nu, tipo, tu nesijaudink stipriai. Ir po to kažkaip, man rodos, irgi graži istorija, kad tas, kas nunuodijo, jisai tapo po to vienas iš tų mokytojų, ten persijo į budizmą ir jisai ten vienuolynų pristatė ir kažkaip ten, žodžiu, nu. Ten tų istorijų pilna, žinok, yra tokių dabar ten, nu, nėra mainstreaminės vienos tokios. Google greit įsivedžiau, tai rašo, kad nuo palauk. Nu, tipo nuo mėsos jau kažkas. Bet nuo mėsos Kažkaip jau. ta yra istorija jo, kad Ai, tiesa, dar va klausimas, tai pas jūs kaip mityba? Skaitosi, nu, okei, jau sakė, ne, tipo, gyvūnų nelabai. idealiai turėtų būti jinai ne mėsėdiška ir, nu, aš nesakyčiau, kad veganiška, bet vegetariška. Pagrindinis yra tas principas, nu, neprievartinis, kad tu negali iškas naudoti prievartos kažkam gauti. Tai netgi mėsa. Nors aš girdėjau, pavyzdžiui, netgi tas Dalai Lama, kuris yra tibetietiško budizmo jau toks, bet jis dabar, man rodos, ir pasaulyje yra kaip budizmo toks simbolis. Tai kad jam ir Lietuvoje netgi ir kitose šalyse ten buvo antienos ar kažko pasiūlė ir jisai vis tiek valgė, jis nesakė ne. Nu, kad jis, žodžiu, jis prisitaiko tam, jisai neturi tokio stipraus prisirišimo. Vat aš dabar esu veganas, ten vegetaras, aš nevalgau. Ne, Žodžiu, jisai pagal Lietuva situaciją, kaip žinai, šašlyką valgė. kaip mokymas skelbia, žinai, kad vidurio kelias yra ir tu tam tikrose situacijose turi prisitaikytis. Jau. Šašlyką Lietuvoje valgė, žodžiu. Nu, svarbu, žinai, kad nenunuodyt. Suvalgo. Ne, nu, tai nepamirškim, kad, nu, tipo, keičiasi, žinai, amžiai viskas,
Taip, taip. prisitaikai, tu kaip tampi tuo, žinai, tokiu vadinamu urbanišku praktikuotoju. Jau viską, civilizacija, kiti laikai, viskas, nu, negali tu nueiti į uolą užsidaryti, va, kaip pirmas, jau tais, kai tik metais suprato, kad nu, negerai užsidaryti uoloj, asketizmą praktikuoti ir sėdėti iš tiesų, reikia išeiti, reikia kažką pamatyti, padaryti, papasakoti ir panašiai. Tai čia irgi, žinai, negali užsidaryti ar keturių sienų išmedituoti. Bet, nu, kas labai nori, gali į vienuolynus varyti budizmo. Manau, pilna tokių. Jo, gali, bet dabar galbūt sunku tuos tokius tikrus rasti, nes tie tokie vakarietiškai pritaikyti, tai ten aš nežinau, kiek ten tos naudos, gal ir gausi tos, bet ten bus tokie mėnesiniai galo, jeigu tu ten nori ilgiau būti, tai gal geriau turėti tokį kaip ne mainstream kažkokį, kur ne vakariečiai važiuoja. Aš iš tikrųjų nežinau, aš pats kai stengiausi ten paieškoti tų tokių, tai supratau, kad reikia keliauti ten, kur arba sunku labai nukeliauti, tai yra kalnai, nes tenai mažiau vakariečių bus ir ko gero ten bus tas tikresnis mokymas. Va, arba iš anksto, labai labai iš anksto susitarti ten, jeigu turi draugų, kurie gyvena ten netoli vienuolyno, kad tiesiog paklaustų, ar yra kažkokie ten vasaros, tokie kažkokie seminarai, kur ten tu gali ilgiau pabūti, kur galbūt nėra tiek daug pas juos kažkokių vykstančių švenčių, praktikų, kur ten, nu, tau leistų daugiau ten to tokioj tyloj pabūti. Ir tuo tarpu tau galėtų ir skirti ir dėmesio, gal daugiau tie patys vienuoliai, kurie nebus kažkokiais darbais apkrauti. Tai, nu, čia žodžiu, pasiruošti reikia, nes taip ekspromtu, bet aš mėginau taip ekspromtu, tai neišėjo ekspromtu. Ir aš ir laiko, aišku, daug neturėjau, kita vertus, man iš ten tik kokias 4 savaites turėjau, kas nėra daug. Tai, žodžiu, norint praktikuoti, reikia pirmiai filosofiją įsigilinti, o tada įtraukti dar kokią praktiką, vipasanos. Ten. Šiaip jo, aš siūlyčiau, jeigu vat, kam būtų įdomu į tai pasigilinti, grinai ne gal ne budizmo, bet ir pačias praktikas, ką jos duoda, tai tos vipasanos meditacijos 10 dienų, tai aš manau, tai vat, žmogui duotų kažkokią įžvalgą, kaip 10 dienų išbūti tyloj, žinai. Nu, ne Bet tik čia tyloj, ten bent. ir praktikos, ir vis tiek girdėsi, ten bus mokymas kažkoks O tu gali duotas. vienas padaryti tokį dalyką? Manau, neišėjęs tau padaryti vienam, nes bus dirgiklis, ten telefonas ar kažkas tau ir. Nebent galvoji tylėtų mane tavo. Na, tai vat būtent ten yra dalykas, kad tu galvoji irgi turi tylėti. Tu negali, žinai, tyliu, bet galvoji ten chaosas. Nu, bet niekas nesiaiškina, ką tu ten galvoji. Kaip ir tada tavo asmeninis reikalas. Nu taip, taip, taip. Aš šiaip patį pirmą kartą, tai mano tas geriausia praves, nu, va, tose centruose praves, o po to jau, kai tu praėjai tą 10 dienų, tada jau, mano tas gali ir vienas mėginti, nes tu turėsi tam tikrą metodą tam. Tai. Nu taip, efektyviau aš galvoju, negu iš naujo dviratį išrasti. Nu, tai tokios tos pagrindinės praktikos, tai jau čia jau daug metų sklando tos koncentracijos Jo. į vidinius ar išorinius dalykus. Nu, čia, žinai, čia kiekvienas, kuris atsisėstų pirmą kartą pamedituoti, jau žinotų, kad reikia sekti kvėpavimas. Jo, Ir bet niekas nežino, iš kur čia, nu, niekas nepagalvotų, kad va, čia iš budizmo atėję. Galvotų, joga, meditacija. Nu, tai čia vienas ir tas pats turbūt. Nesigilina, žinai, kad čia tai buvo pirmas budizmas, kuris paminėjo tokią praktiką. Ar pavyzdžiui, krikščionybė, aišku, aš ten labai nesigilinau, bet nelabai šneka apie tokius, kad, nu, tipo, malda skaitytųsi, ne kaip meditacija krikščionybė.
Nu, Bet aš tai apie krikščionybę irgi daug nežinau, bet man rodos meditacija yra šiaip lotyniškas žodis, nes pas indus biškai kitaip jinai vadinama. O į ką medituoja krikščionis, tai aš nežinau, iš tikrųjų čia reiktų krikščionio klausti. Bet man rodos, kad nu, jie turėjo kažkokį aš tai sakyčiau, kad nuraminimo praktiką. malda Malda, būna. Ko gero malda. Jau. Malda tai Bet čia kaip mantra gal geriau skambėtų negu meditacija. Bet meditacija yra iš tikrųjų, nu, europietiškas žodis, čia, nu, ne. Nu tai jo, bet čia, ta prasme, ne. Realiai ten, tarkim, ką krikščionys daro, bent jau kaip atsimenu, čia dar iš anomalijos laikų su Gabrielium tuo šnekėjau teologu. Tai, tipo, sako, nėra meditacijos, yra tik tai kontempliacija, kur gali, tipo, apgalvoti ten, žinai, dalykus tam tikrus. Mes pažiūrėsim, ką šitas žodis ir etimologija. To ponder. To the practice of meditation. Nu, davai, pagaliau. Nu jo, Google rašo, kad, tipo, deep contemplation. Bet 14 amžiui tik tai rašo, kad atsirado toks, tipo, thinking over old Latin. Just a. Nu, bet rašo dar, kad tai buvo reflection arba study, tai gal jie turėjo tuo metu kitą, nu, čia kaip mokymasis buvo daugiau, tokia, ne kaip sėdėjimas. Bet realiai, čia jeigu ten tą žiūrėti istoriją indišką, tai pavyzdžiui, budizmas 6 amžiuje atsirado, o makedonietis, jisai į Indiją atkeliavo 4 amžiuje. Tai jisai su budizmu ar tai buvo susipažinęs, nes tuo metu jisai kaip tik tuo metu ir plito. Tai realiai galėjo, tuo metu jisai tas vis tiek turėjo ir su savi mokslininkus kažkokius vertėjus, tai graikų. Tai tuo metu, kai šitos dvi civilizacijos susidūrė, tai aš manau, kad vis tiek perdavė kažkokias žinias tengi. Aš nepamenu iš filosofijos paskaitų, kad kažkuris iš ar Sokratas, ar Platonas kažkuris minėjo, nu, vat, kad rytuose yra tie tokie klajojantis asketai, tai tie, kurie medituoja, tai kažkaip. Netgi terminą tam tikrą turėjo, dabar tai nepasakysiu kokį, bet kad buvo tam tikras, reiškia, žinių perdavimas iš tų metų. Tai kad europiečiai žinojo apie šitas praktikas kažkiek jau ir nuo seniau. Čia internetuose rašo, kad 3 amžiui Plotinas sugalvojo meditacinių technikų. Bet buvo sunku į krikščionių tikėjimą jas įlieti. Nu va, matai. O meditate iš lotynų kalbos tik tai 12 amžiuje atsiradė žodis, kurį reiškia galvoti. Nu va. Taip pat to sakau. Persipinė. Tai o pagonys? Nu pagoniai, ką? Ne, tai niekas ten, nu, meditacija čia grinai iš indų atėjos, man atrodo, patys jie tai neužsimdavo, ten nesidėdavo niekas ir ne, žinai, ne, nesidėdavo. Nu jo, bet indai turi dhyaną vadinamą. Nu, tipo, dhyana yra, nu, žodžio, tipo, kaip kvepuoja jie ten. Kvepavimo tas procesas ir jie, va, tai yra sėdėjimas, jo. Bet tai jo, nes, nu, čia rašo šitam, čia įsijungiau kažkokį istoriją meditacijos, tai tipo minima dokumentuose anksčiausiuose su vedantizmu susijusiuose 1500 metų prieš mūsų erą. O tipo istorikai galvoja, kad maždaug galėjo būti iki net 3000 metų prieš mūsų erą. Tai aplamai intų kultūra yra tas, kad jie ten medituoja ten nuo seno, jo, tas, tai, žinai, galėjo tas būti. Tai jau ten to, nu, čia pavadinimu tai nerašo, kaip indai vadinu. Nu, dhyana, aš va, žiūriu dabar šitą meditaciją, nu, grimzdimus. Nu, taip. Žodžiu, visi turėjau kažką, žinai, visada ir tik kitaip. Savaip kitaip. Jo.
Tai ten, žinai, gal nereikia ten sugal jam ten tokių praktikų, ką ten pagonim, ko ten reikėjo dievui pagarbį. Žiniai, nebent tenai, nežinau, Nu, kažką aš tai ten manau, žinai. šamanai tai turėjo kažkokią įeiti Bet jie tai gal koncentraciją. naudodavo, tą, žinai, nu, ta prasme, aišku, ten ale pakitusios sąmonės būsina, kokį įeini, ten gilią meditaciją. Bet, tarkim, šamanai taigi naudodavo ten visokius Šamanai transą jie įeidavo, taigi senais šokius laikais. ten dar ką nors, nes jeigu žinai, kad sėdi valandą, 2 valandas, kol žinai, nugrimsti ten į tą būseną kažkokį. Nu, aišku, kiti tai greitai gal tenai, bet. Monotoniškas būdavo, tarkim, jeigu būgnas, tai monotonija tave tiesiog užhipnotizuodavo, tu kažkaip išeidavo į transą. Tai jo, bet klausimas, ar tuo metu, tipo, galvodavau kažką irgi, tipo, žinai, Aš tiesiog be manau, kad minčių. jokio gal tiesiog koncentracija. Tai nebent, va, Dabar, tarkim, į pavyzdžiui, tą garsą koncentruojasi ir, tipo, žinai, jo. išlaikai be minčių. Dabar galima, kai YouTube irgi gali susirasti ten kokį išamenį drum 9 valandų ir sėdėti ir klausyt, bet nu, esu kažkada, sakau, žodžiu, čia paliksim kitai temai, nes šiandien kaip ir apie budizmą. Tai, bet vėl viskas suveda į koncentraciją, vėl viskas kaip ir pats tas Buda mokino koncentracija, susikaupimas ir nu, viena iš pagrindinių praktikų taip išeitų. Nu jo, tai ta technika, kuri nuramina protą, čia aš dar taip atradau iš apibrėžimų, kad va, dhyana čia yra jau tai meditacija paskatinanti samadhi. Ją atlieka protą, privalu nuraminti taip, kad sunyktų viskas, kas stelbia absoliučią sąmonę. Tai čia va, Patandžilio teigimu, tai čia kas jogos sutras, jau čia truputį tradicija, truputį nukrypstam nuo budizmo, bet čia šalia labai viskas yra. Meditacija yra nepertraukiamas sąmonės srautas, nukreiptas į koncentracijos objektą, dharana vadinamą. Nepraktikuojantis dhyanos žmogus neįstengia patirti tobulesnių sąmonės būsenų. Tai va, čia iš tikrųjų va, dar galima ką paminėti apie budizmą, kad galbūt ir aplamai apie indišką čia kultūrą, ne tik budizmą, kad jie daug svarbos teikia įvairioms sąmonės būsenoms, kodėl, pavyzdžiui, netgi yra labai daug tų tokių mokslinių tyrimų, grinai budistinių tekstų, kurie nusakavo tas sąmonės būsenos. Kaip pavyzdžiui, irgi yra jau ir tibetietiška kultūra, kur ten yra ta sąmonės būsena sapnų atveju, ten yra ta sapnų joga įvairi. Tai samadhi yra tipo ta būsena, kur tu, tai čia būtų kaip transas, ne? Ar aukščiau? Tai būtų būsena, aš galiu dar tau rasti gryną apibrėžimą. Realiai, ką kalba apie tai jogos pradininkas, kad tai yra ta būsena, kuri tave paskatina, nu, visų pirma, ne tai, kad paskatina, o ženklas, kad tu eini tam tikrų gerų kelių. Nes tau po to atsiveria tam tikros ten atgamtinės galios, ten tu pradedi ten matyti kažkokius praeitus gyvenimus, ten vadinami sitchi, tokie, tipo kaip, nu, tos atgamtinės galios, ten gali, nu, ten rašo, gali skraidyti, gali ten pakelti sunkius objektus. Tai čia yra tam tikras kaip ženklas, kad tu įėjai į būseną, kuri tave po to privers prieiti prie to galutinio taško, kad tu nebeatgimsi iš, nu, tam kentėjimų rate. Žodžiu, dinksta. Aš tai suprantu, kad tai gali būti tam tikra transo, bet transas, aš manau, kad tu vis tiek jauti savo kūną tam tikrą prasme. O čia yra visiškai, kad tu jau tas tikras didelis susitelkimas į tam tikrą objektą, kur tu susitapatini su to objektu ir tavęs kaip tokio nėra. Ir tu pradedi jausti va, tas kitas pakitusias būsenas. Jo. Nes
Aš rasiu dar tą terminą. Nes daugelis dabartinių ten tų, sakoma, gurų labai šitą žodį nuvalkė, samadhi patiria ir tu jo nušvitėlis. Nors iš tikrųjų tai yra Atsimenu, dvasinės jo. aktualijas atsimenu, šnekėjo vienas tas, kur buvau sukūręs tą visą bendruomenę, labai šnekėjo apie visus tuos samatį. Atsimenu vartų tik tai aš jau. Danielis? Daniel? Neatsimenu, nesvarbu. Danielius, manau, Danielius. Ne, tai jeigu samadhi kažkas sugebėjimais visokiais savo tokiais, tai tikrai nebus transas. Gal transas būtų mini žingsnis įeiti į tokį kaip samadhi, bet labiau jau gal kur galima sakyti būtų, kur jau prarandi žmogišką formą, kur jau ištirpsta Va, ribotų radau žodį. ribojimai visi. Nu. Tai samadhi, sanskrito vertimas nustatyti, pritvirtinti, sąmonės būsena pranokstanti budrumo, sapnavimo ir gilaus įmygio būsenas. Ją patiriant, liaujasi psichinė veikla. Tai visiškas pasinerimas į meditacijos objektą, nu, ką minėjau. Jei objektas yra Dievas arba absoliutas, patiriant samadhi su juo susivienimas, skiriamas kelios samadhi pakopos, aukščiausia iš jų yra nirvikalpa samadhi. Nu, ten jo, čia yra tos pakopos, jau čia tas konkretesnis, vėlyvesnis gal praktikų dalykas, čia kol šito pirmo neįveikia, apie jas gal kalbėti neverta. Bet jo, bet va čia, vat, matai, įdomiai sako, kad kuri pranoksta vat, sapnavimo ir gilaus įmygio būsenas ir kad liaujasi psichinė veikla. Tai vat, aš suprantu, kad čia ne, tu nebesuvoki, kad tu esi, nu kaip esi, kas esi, žinai, žmogus ir tu esi tas vat, objektas kažkokį, kurį tu susikoncentruoji. Aš net nežinau, kaip iš tikrųjų čia žodžiais galima nupasakoti, nes čia ko gero labiau kaip pakitusi sąmonės būsen, tai kas yra už patyrimo ribų, aš taip įsivaizduoju, kur. Čia, manau, aukštas levelis. Nes Nes pakitimai. jeigu taip imt, palygint, pavyzdžiui, vat, sapnavimą, ne? Na, tai sapnavime irgi, jeigu yra praktika sąmoningo sapnavimo, tai yra vėlgi labai sudėtingas dalykas yra, ne, tu gali ten metodų prikurti, kaip tu ten būsi sąmoningas ir taip toliau. Ir jinai yra nestabili ta būsena, ne, tave gali, nu, kaip tu gali praktikuoti, bet tave gali išmesti, vėl tu gali atsibusti tuo metu ir jau nebepraktikuosi. Ir čia rašo, kad tai yra pranokstanti ta būsena, reiškia, jinai dar labiau subtilesnė, kad, nu, tai, žodžiai, joje yra dar labiau sudėtingesni procesai negu sapno metu. Tai. Žodžiu, samadhi pasieks gali su Taip. visokiom vipasanom ir visokiais koncentracijom, taip Taip, išeitų, taip. Jo. ne? Tai ką norėjau klausti? Va, dar žinai, dar čia toliau paaiškiau, dar papildo šitam, kad samadhis yra nedualistinė sąmonės būsena, kai patiriančiojo subjekto sąmonė susivienija su patirimo objektu ir tai lieka vien patirimo turinys. Na, va, matai, čia yra. Čia yra jau wow. Ši sąmonės būsena dar Wow. vadinama proto sutelkimui vieną tašką. Čia grynai budizmo, ne šitas visas samadė. Nu, čia kartu ir hinduizmo, čia Šaknis. matai, budizmas jisai kaip ir gimė iš to indiškos tradicijos, o indiškoj tradicijoj nuo seno buvo meditacijos, buvo koncentracijos ten į vieną ten objektą ar ten absoliutą, tai yra, nu,
Iš vis labai įdomiai, vat, ko nepaminėjau apie budizmą, čia biškitas kitas istorinis toks kontekstas, kad visas dvasinis toks galbūt gyvenimas ir viskas, kas susiję gal ir su religiniu irgi, įvairios ceremonijos ten, tai buvo grinai privilegija tik tai dvasininkų, vadinamų brahmanų. Tai yra čia to luomo, kuris, aiškiai, skiriasi, jis buvo grinai skirta va tom praktikom ir mokymams, žinai. Ir vat kai Buda, jisai buvo iš karių luomo, čia tas šeštas amžius, tai matosi istoriškai, kad buvo tam tikras lūžis, kad, aiškiai, ne tik pirmas luomas dvasininkų galėjo užsiimti tom praktikom, bet, aiškiai, dvasininkai pradėjo tam tikru metu mokyti miškuose, nu, ir asketizmu užsiema, mokyti kitus luomus. Ir tas pats pirmas luomas, kuris, nu, va, tai buvo kariai, kurie pasinaudojo tuo arba, va, pradėjo savo mokymus iš to. Ir, nu, negali sakyti, kad yra tam tikras, kur tik budizmas sako, kad, pavyzdžiui, nu, kiekvienam indui, kuris yra hinduistas, jisai sakytų, kad Vedos jam yra šventraštis, yra autoritetas. Budistai sakytų, kad tai nėra autoritetas, jiems būtų autoritetas Budos mokymas. Tai išsiskiria tai, bet pačios praktikos ar filosofija tai labai panaši būtų su tai, kas, nu, iš ko gimė, žinai. Tai Hinduizmas tas senesnis labai nei persipina. budizmas, ar ne? Grynai tas senasis budizmas, tas indiškasis, tai labai persipynėja kartu su kitom indiškom mokyklom ir tradicijom. Tai hinduizmas senesnis nei budizmas, ar ne? Taip išeina. Taip, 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 taip. Tai Iš gali jo būti, kad kilo. Iš jo jo kad kilo, nes Buda mokėsi iš visų įvairiausių mokytojų ir jie tikrai buvo hindų pasiekėjai. Ten va ta Vedanta yra vadinama dar Vedų pabaigos tokia kulminacija, kuri ten apibendrina visas Vedas. Tai va ten grinai yra apie tą absoliutą daug kalbama, apie meditaciją, apie sąmonės būsenas irgi. Kaip pasaulis sukurtas buvo. Tai iš to irgi pats Buda, jisai tikrai visas šitas žinias žinojo. Jisai iš to irgi atsiremė. Tik tai jisai praktikavęs, pastudijavęs ten N metų ir pameditavęs, jisai suprato, kad yra kažkoks lengvesnis gal būdas arba jam primitinesnis ir jisai pagal tai savo kelią pastatė. Tai vat. Jo, bet hinduizmas yra senesnis negu budizmas. Gal ne tai, kad pastatė, o tiesiog darė ir tiesiog net nesitikėjau, kad čia viskas ant tiek Jo. pavirs tokiu. Nu, žinai, dar daug kas, va, pavyzdžiui, iš mokslininkų sakytų, kad tai buvo tam tikra priešprieša į tam tikrą tą luomų susiskirstymą, nes budizmas, jisai kaip ir ne, nu, tu neprivalai būti kažkokiam luome, kad praktikuoti galėjo ir visi, žinai, o hinduizme yra tas skirstimas kastų ir ten, žinai, gali praktikuoti ten pirmi gal du, ne luomai, o ten trys, trečias, ketvirtas turi tenai patarnauti ir pardavinėti ir žemę apdirbti, žinai, tai, nu, kiti sako, kad čia buvo tiesiog priešprieša ir tą ritualizmą ir hierarchiją, tai va čia va, taip buvo, kad viskas gerai su tuo dvasiniu dalyku, kad buvo mokymas kažkoks atnaujintas, bet kartu tai buvo ir kaip priešprieša į tą vat seną tokią sustabarėjusią sistemą. Dievot. O tai čia dabar krišnaitai, tai yra hinduizmo nepraktikuotojai. Taip, taip, čia jau gana. Jo, ir jie vienas vat, iš hinduizmo tokia, vat, jeigu jie visi turi kažkokį savo, nu, dievą pagrindinį. Ir kiekvienas gali turėti kitą. Ten vieni turės Šyvą, kiti Krišną, kiti ten Ramą, kiti ten dar. O Vishnu. jo, Višnu, o budizme, nu, nėra tokio, kaip, nu, kaip sakyt, budizme yra vėl dabar tibetietiškam ten ir kitam, bet va tam senajam nėra ten tų dievybių. Ten yra mokytojas ir Nu viskas. tai Ir tu ten. eini tuo keliu, that's it, ten nėra jokių kitų.
paprasčiau žodžiu. Man, pavyzdžiui, asmeniškai tai paprasčiau, kai nėra dievybių, nes kaip skaičiau, ten praktikavau tą sapnų jogą, nu tai skaityk tą pirmą prieš miegą praktiką būdavo guru joga. Tai reiškia, kad tu turi tiesiog prieš save įsivaizduoti dievybę, ten neatsimenu dabar kokią būtent, bet žodžiu, kad kažką šventų. Ir tiesiog laikai dėmesį, įsivaizduoji dalykus, kad ten tave vos neapgaubė savo šviesa ir tu pakyli į euforiją. Ir tokia praktika būdavo, nu tai, nu, gal vizualizacija ir smagu, bet, nu, kažkaip kai pagalvoju, gal geriau jau ten tas koncentracijas atlikinėti į žemiškus dalykus, į fiziologinius dalykus, negu, žinai, įsivaizduoti kažkokius mokytojus. Ir šiaip ten toj knygoj, jeigu kalbant apie ką tibeto budizmą, ten daug visokių, toks vaizdas, žinai, kad tu gali praktikuoti, bet vis tiek ateis tau toks etapas, kur tu turėsi susirast mokytoją, kur tu turėsi įstoti į kažkokį vos ne mokymų kelią, žinai, tipo kažkaip nenueisi žodžiu, vienas tu toli nenueisi. Nu jo, šiaip yra tas aplamai gal, kad mokytojo ir mokinio labai tradicija yra svarbi, nes vienam, nu, yra sudėtinga tiesiog dėl to, kad nu, mokytojas jau praėjo tam tikrus tuos etapus ir jisai žino, kaip tave nukreipti, jeigu tu esi vienoj būsenoje arba vienoj stadijoje, žinai. Tai tas būtų gerai turėti tą mokytoją, žinai, bet šiais laikais gal labai sunku tokį šarlataninį. Artūrai, negadink podcast'o, pats savo mokytojas. Pats savo mokytojas. Aš suprantu pats savo kitas jau. Aš nesakau, kad tai yra kaip vienam yra blogai, vienam yra ok, irgi gerai. Tiesiog gal sudėtingiau tai yra daryti. Jo. Nors, aišku, tu gali, žinai, kita vertus, tu gali labai prastą mokytoją surasti ir jis tave Tai dar vat nukreips. Tai būtent, vat paims jo. tavo pinigus, apgaus per visus galus. Ir Jo. galiausiai gausis ačiū. Jo. Žiūrėk, galim, jau čia taip jau ilgai šnekam, galim daryti galą ir galiu gal patart žmonėm, ką daryti reikėtų, jeigu jau pabaigai gal žmonėm, ką nors tarkim, nuo ko pradėti? Eiti į kokį švietimo centrą. Užsirašyti į kursus. Antrinimą iš karto. Šiaip, o tie, kas čia Lietuvoje, tai aš, kiek žinau, yra pas mus ten tų centrų budistinių. Aš pats gal tik porą kartų buvau, nežinau, kiek jie geri, bet žinau, kad tikrai tibetietiško budizmo atstovų yra neblogų, jie ten ir mantras kartoja, ir tai vat, jeigu ta šaka įdomina, tai galima nueiti pasižiūrėti. O šiaip, aš tai mėgstu pats klausyti Dalai Lamos paskaitų, pavyzdžiui, jisai man, nu, toks paskaidrina nuotaiką, jeigu būna kokie nors ten, žinai, blogos vibracijos ten, ar nesinori nieko daryti, ir jis tada tam paklausė jo, ir jis jau papasakojo taip paprastai. Jo. Ir šiaip, gal parekomenduočiau va, tą knygą perskaityti. What makes you not a Buddhist? Nes ten labai paprasta kalba pasakyta visiems, kas ten ir budistai, ir ne budistai. Jo, o šiaip dar pas mus Lietuvoje yra ganėtinai stiprus du tokie budologai, gal, jeigu galiu tai pasakyti, jie budologai yra toks terminas. Tai Korobovas, kuris daugiau gal tibetietiškų budizmų, bet aplamai budizmų užsiema ir dėsto Vilniaus universitete. Ir Audrius Beinorius, ten jo knygų galima pilna rasti ir budizmo tematika, ir ten, nu, jis šiaip ir sanskritą moko, apie indų tradiciją šiaip paskaitų veda, tai vat, jeigu jį suvesit, tai pamatysite daug ko
paskaitų, kur gali susipažinti ir su budizmu. Ai, čia tas, kur paskaitų dabar įmetė, ne, linkus, kur darys, kad bus kažkokia. Jo, bet aplamai, jeigu jūs įvesit į netgi YouTube, aš dabar įvesiu jo pavardę, Andrius, palauk, Audrius, ne Andrius, Audrius Beinorius. Jo viena knyga, pavyzdžiui, yra irgi Indija ir vakarai, ten labai daug irgi apie budizmą, bet ten tokia, jis kadangi yra mokslininkas, tai jis labai mėgsta naudoti akademinę literatūrą ir akademinius ten tos terminus, tai gali būti sunku gal klausyt, bet šiaip man jis kaip profesorius, tai įdomiai pasakoja. O yra kažkokia knyga, kažkoks rašytinis šaltinis, kur būtų galima grynai paskaityti seną budizmą. Tai tarkim, yra krikščionybė Biblija, ne? Tai ar yra kažkokia, gal tarkim, vienas vat, rašytojas, kuris vat, būtent ten iš senų laikų, ten gal koks, kuris išleidęs knygą, vat, būtent nuo A iki Z. Budizmas, ten praktikos, filosofija ir panašiai. Tu čia dabar mane lietuviško ar šiaip Nes klausai? Aš dabar nebūtinai, nesvarbu. lietuviško tai tokio tikrai nežinau. Ar kas rašė? Taip, budizmas. Lietuviškas yra. Ne, šiaip nerandu, bet vat, man išmetė tą website, apie kurį sakiau, Demantinio kelio budizmas, čia tas karma. Karma kanji, tradicija, galiu įmesti gal šitą. Čia ta svetainė, kur lietuviška. Šiaip, aš pats tai turiu, bet jinai nėra prieinama visiems, dėl to, kad aš ją pirkau Indijoje ir jinai yra indų filosofo Chatterjee knyga An Introduction to Indian Philosophy. Tai čia labai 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 nuodugniai visi budizmo etapai yra apie pasakojimą ir ten tai rasi to viso ir senojo ir naujojo. Bet dabar Nėra jos niekur įsigyti. jinai žinai kaip parašyta. Jinai parašyta tik tai, kad pardavinėjama tik Indijoje. Aš ją negregaliai gal išvežiau iš vis. Bet ko. Jo. Kažkoks medis nupieštas, ne? Ne? An introduction to Indian philosophy. Aš tuoj numesiu šitą. Aš šiaip tai galėčiau, aš tikrai turiu PDF netgi tų knygų kažkokių pas mane kompe, bet aš dabar tiesiog į galvą man neteina. Kaip jos vadinasi, aš tiesiog kaip Nu, bet ir žodžiu, tai ten seniau, nereikia, kaip ir kad ten. sakiau, seniau ten įmečiau apie taro linką, tai aš įmesiu tada ir pavadinimus. Tai žinai, žmonės, kas norės, tai pats susiras, bet esmė, ar yra tokių kaip tokios literatūros? Manau, kad yra, tik aš nežinau. Nu, taip. Kas labai norės, tas žinai, ten išsikas internetą, nuvažiuos, nusipirks. Kas nori, tas žinai, gali. Tai tada, nu iš manęs tiek, aš sakyčiau, jau, jeigu įdomu apie tą budizmą, tai pradėti tiesiog vat, skaityti galima nuo lietuviškų autorių, kas tai yra, kaip atsirado.
Ir dabar man vėlgi reikėtų rasti dar tą mokytoją, kuris, bet čia vat grinai bus tas tibetietiškas toks budizmas, kuris galbūt, nežinau, jis yra geras, fainas viskas su juo, bet jisai yra ne tas grinai senasis, kurio, Taip, nuo kurio tibetietiška prasidėjo. paliekama kitai temai. Aš manau, jo, reikėtų jį truputį, nu, čia jau labiau konkretesnis dalykas, reikėtų palikti toliau. Nu tai ką, pasisveikiname, Tai tada ačiū, kad klausėtės ir ačiū už diskusiją ne? ir Ačiū, ačiū. tikimės jūsų klausimų kažkokių konkrečių. Feedbacko, feedbacko. Aha. Ačiū, ačiū Artūrui, kad papasakojo. Pats sužinojau dalykų, kurių nežinojau. Ir Na jo, čia smagu. galima labai daug pasakoti, dar Nu, nepabaigėm. tai žinai, kad kas labai norės, tas ir pasidomės. Taip, aš sutinku. Arba jeigu labai norės, tai galėsi parašyti. Padarysim antrą dalį, galės Artūras toliau šnekėti. O mes linkčiausim galvą. Na, jo, galima taip, bet aš manau, aš pats jau nedaug ką bežinau, nes ten konkrečiai jau ten, jeigu praktikos ar ten. Nu, tam tikri filosofiniai principai, tai ten jau reikėtų, kad koks nors mokytos tikslas būtų, aš galėčiau tik tai nuversti tą šaltinį, va čia jūs galite paskaityti, nes aš galiu jūs apgauti netyčia, pasakydamas savo interpretaciją. Nu. Svarbu, tai o da, jeigu pinigus paimtum? Nu, jeigu pinigus paimčiau, tai tada pasiruoščiau pats, žinai, labiau, tai tada jo. Ačiū visiems, kas klausėt. Ačiū. Iki kito karto. Iki.